Pristatome ypatingą gimtadienio porą. Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį visą sutarties terminą. O antivirusinę programą gimtadienio proga gausite dovanų. Baltikum, nes mums 25. Gegužės 30-osios penktadienio laidoje matysite. Kraujo donorystės akcija vyko Kėdainių pirminėme sveikatos priežiūros centre. Ryto pagrindinėje mokykloje gabiausiems vaikams išdalinti sėkmės raktai. Dainų ir šokių šventėje pralėks visi metų laikai. Neatlygintinos kraujo donorystės idėjos tampa vis populiaresnės. Nacionalinis kraujo centras bendradarbiauja su mokslo įstaigomis, rengiamos gerumo akcijos. Prie vienos iš jų prisijungė ir Kėdainių pirminio sveikatos priežiūros centro medikai. Mūsų įstaigoje tokia akcija yra pirmą kartą. Iš tikrųjų, kai pradėjom bendrauti su kraujo perpylimo centru ir sužinojom, kokia rimta yra nemokamos donorystės Lietuvoje problema, ryžomės paskatinti savo darbuotojus. Manau, kad galbūt ir kitiems kėdainiečiams tai turės įtakos. Medikai taip pat žmonės. Vieni negali duoti kraujo dėl tam tikrų sveikatos problemų, kiti nelabai gali skirti laiko dėl to, kad už jų durų stovi eilė pacientų. Iš tikrųjų, situacija yra įvairių, tačiau aš manau, kad šiandien pakankamai žmonių ateis duoti kraują mūsų darbuotojų. Nacionalinio kraujo centro duomenimis kasdien Lietuvoje kraujo reikia 200 žmonių. Kad užtikrinti kraujo ir jo komponentų poreikį būtina, kad kraujo kasdien duotų per 400 donorų. Labai skatinam neatlygintinus kraujo donorus, dėl to, kad neatlygintina donorystė tai yra saugi donorystė, ar ne? Bet, jeigu kalbant ypatingai apie Kėdainių miestą, tai dar truputėlį reikia galbūt laiko daugiau, kad mes daugiau turėtumėm neatlygintinų donorų, nes daugiau turim dėja atlygintinų donorų, bet labai tikimės, kad ateityje pasikeis situacija. Jaunimas yra aktyvesnis, jie kažkaip net kartais stebisi, kodėl čia imti tuos pinigėlius, jie tiesiog galbūt labiau įsigilina ar ne į tą visą bėdą, kad dėl ko visa tai reikalinga. O žmonės vyresni, tiesiog net negaliu pasakyti, žinokit, įvairiai. Vieniem vienaip atrodo, kitiem kitaip atrodo. Kraujo gali duoti, žinokit, kiekvienas sveikas nuo 18 iki 65 metų žmogus. Svarbu, kad būtų nevartojantis jokių vaistukų, ar ne, ir būtų sveikas. O prieš kiekvieną kraujo davimą, žinokit, irgi yra pas mus tokia rimta procedūra. Žmogus užpildo anketą apie savo sveikatos būklę, tada vyksta pokalbis su gydytoju, kuris įvertina žmogaus sveikatos būtent būklę ir tuomet imamas kraujas, jeigu viskas gerai. Ir po kraujuko davimo 2 dienų bėgiai yra daromi tyrimai nuo infekcinių ligų, nuo hepatito visų rūšių ir tiesiog jeigu viskas tvarkoja, tai kraujas keliauja ligonėms, o jeigu kažkas yra negerai, tai kraujo vienetas sunaikinamas, o donoras atitinkamai iškviečiamas į pokalbį ir jam tiesiog rekomendacija gydymo yra skiriama. Ar trūksta kraujo, ar reikia dar jo? Taip, žinokit, kraujo iš tikrųjų visuomet trūksta, nes praktiškai kiekvieną dieną kraujo trūksta per 200 ligonių ir ypatingai vasaros metu ar ne išauga tas nelaimingų atsitikimų, traumų skaičius. Ir labai svarbu, kad žmonės suprastų, kad jie tikrai gali padėti padovanodami kraujo, nes dažnai po tokių nelaimingų atsitikimų reikalingas kraujo perpylimas. Ir tikrai visi, kurie tik tai gali, kurie yra sveiki, tikrai labai kviečiam atvykti, nebijoti duoti kraujo, nes tai yra tikrai saugu ir tikrai padėsite išgelbėti kitų žmonių gyvybės. Ryto pagrindinėje mokykloje pirmą kartą vyko gabių mokinių pagerbimo šventė Sėkmės raktas. Panašus renginys vykdavo ir anksčiau, tiesiog mes šiemet pasirinkome naują formą, ketindami surinkti į vieną būrį visus gabiausius mūsų mokinius ir mokytojus, kurie vienaip ar kitaip garsino mūsų mokyklą šiais mokslo metais. Džiaugiamės, kad tiek daug gerų mokinių mokosi pas mus, džiaugiamės, kad tiek gerų pedagogų dirba mūsų mokykloje ir be abejo džiaugiamės, kad tėvai supranta, kad tik bendromis pastangomis vaikai gali pasiekti aukštumų. Šiandieną šventėse bus pagerbti, apdovanoti sėkmės raktais, simboliniais sėkmės raktais 161 mokinys ir gėlėmis, padėkomis bus apdovanoti 47 mūsų pedagogai.
Aš įsitikinęs, kad ši šventė taps tradicinė šventė ir kad kiekvieną pavasarį baigiantis mokslo metams mes džiaugsimės mūsų bendruomenės pasiekimais. Už ką labiausia norit padėkoti? Ko gero už susitelkimą, kai iškyla koks nors bendras tikslas, kad ir eilinis renginys, ar meno šventė, ar sporto diena, aš matau, kad niekas nenusišalina, kad visi dirba bendrai ir tik bendrai dirbant galima pasiekti gerų tikslų ir rezultatų. Šventėje sėkmės raktai teikti net 167 moksleiviams ir jų mokytojams, olimpiadų, konkursų, sportinių varžybų nugalėtojams, linksmiems, protingiems ir kūrybingiems vaikams. Daugelis jų dalyvavo ir nugalėtojais tapo ne viename konkurse. Matematikos, rajoniniai, mokyklos ir respublikinėje olimpiadoje, respublikiniam sveikuolių konkurse ir rajoniniai istorijos viktorinui. Ar geri mokytojai? Labai visą laiką padeda, paskatina dalyvauti visur. Kas tau pačiai įdomiausia? Man įdomiausia dalyvauti tokiuose konkursuose, pavyzdžiui, protų mūšiuose, kur galima parodyti savo žinias. Mokslo metai yra sunkus buvo, bet pratempiau. Ne tai, kad sunkus ten prasti pažymiai, bet geresni, bet sunku buvo mokytis. O kokiuose konkursuose teko dalyvauti? Dalyvavau matematikos, kengūrų istorijos ir visokiose viktorinose. Labai įdomu sudalyvauti skatina mokytojai. Geri tavo mokytojai? Geri yra, kai kurie gal nepatinka, bet čia nieko tokio. O šiaip smagu šioje mokykloje mokytis? Labai visi draugiški, smagu. Man čia labai patinka mokytis, nes čia mokytojai atiduoda visą save ir jie stengiasi dėl mokinių, kad jie būtų kuo geresni ir kuo geriau mokytųsi. Ar tau šie mokslo metai buvo sėkmingi? Taip, labai. Lietuvių kalba man išeina 9, informatika 10 ir aš labai džiaugiuosi. Praaiškio skaitimo konkurse mes užėmėme su grupele 3 vietą zonoje. Mokytėms palinkėčiau dar gerai stengtis dėl mokinių ir tokio pačio gero darbo, kaip jie elgiasi su mokiniais. O mokiniams klausyti mokytojų ir klausyti jų pasakojimų. Per vieną paskutinę pavasario dieną Kėdainiuose pralėks visi metų laikai. Rytoj, gegužės 31 dieną, 16 valandą, šis parkas prisipildys muzikos garsų, jaunimo ir vyresniųjų žmonių klegesio. Tai nuskambės Kėdainių rajono dainų ir šokių šventė. Šis renginys visada yra įvykis, nes šio renginio pasiruošimui yra ypatingai reikalingas meno mėgėjų sutelktumas, organizuotumas ir geranoriškumas. Šiais metais įvyksianti Kėdainių rajono dainų ir šokių šventė 34-oji. Joje pasiruošę dalyvauti beveik 100 mėgėjų meno kolektyvų. Jiems vadovauja net 57 vadovai. Kurdama dainų šventės scenarijų galvojo, kaip perteikti šiuolaikinėmis meno priemonėmis Donelaičio laikų dvasią. Ir tiesiog galvojant apie kūrinį metai, parinkome Donelaičio aprašomus svarbiausius metų akcentus perteikti meninėmis priemonėmis. Taigi pavasaris. Pavasaris, tai aišku, asocijuojasi su paukščiais ir šį laiko metą išpildys vaikų folkloro kolektyvai, jaunučių chorai. Vasara asocijuojasi su vasaros darbais, javapjūtės darbais, šienapjūtė ir žinoma joninėmis. Taigi tai tarsi suaugusiųjų darbai ir vasaros nuotaiką perteiks folkloro kolektyvai ir suaugusiųjų žmonių šokių kolektyvai. Ruduo tarsi asocijuojasi su vestuvimis, vestuvių metas. Taigi merginų šokių kolektyvai, jaunimo šokių kolektyvai ir jungtinė kapela bei pučiamųjų orkestras suteiks tos tarsi vestuvinės nuotaikos, šventinės nuotaikos ir linksmybių. Žiema asocijuojasi visų pirma su sniegu ir žinoma kalėdomis. Nuskambėjus Onos Auškalnienės atliekamai kalėdų dainai, visi kolektyvai rinksis prie simbolinio kūčių stalo. Dėkoju visiems meno mėgėjams, meno kolektyvų dalyviams, juk tai viso rajono mėgėjų meno
kolektyvų narių susitelkimas į vieną renginį. Visų kultūros centrų darbas, visų mokyklų darbas, visų vadovų. Ypatingai dėkoju Kėdainių muzikos mokyklos direktoriai Rūtai Kutraitei, firmos Laumetrės vadovams, padovanojusiems mums ratą, sukūrusiems jį. Ratas tai yra tarsi laiko simbolis, viso laiko simbolis, mūsų, metų, o ir amžių laiko simbolis. Sveiki visi piešiantys Lietuvos vaikai. Mūsų konkursas jau praktiškai finišuoja. Skaičiuojame paskutinės valandas iki Baltikum ir Cartoon Network vaikų piešinių konkurso pabaigos. Mes taip džiaugiamės visais jūsų piešiniais. Vaikų piešinių konkurso metu Baltikum interneto svetainėje apsigyveno patys netikėčiausi gyventojai. Įvairiausiais pavidalais įsikūnijo programos Cartoon Network herojai. Čia išsirikiavo fantastiniai autorių portretai ir išsislapstė nenusakomos būtybės. Konkurso rengėjus ypatingai pradžiugino vaikų kūryba, darbštumas ir išmonė, o komisijai teks nelengva užduotis iš gausybės originalių išbaigtų darbų išrinkti pačius geriausius. Konkurso galerijoje registravosi vaikai iš visos Lietuvos, vilniečiai, šiauliečiai, panevėžiečiai. Sulaukėme nemažai darbelių iš Jurbarko, Kėdainių, Biržų ir žinoma gausaus klaipėdiečių būrio. Per 4 savaitės prie konkurso prisijungė daugiau nei 100 vaikų. Mes didžiuojamės, kad mūsų svetainėje įsikūrė štai tokia fantastiška vaikų piešinių galerija. Čia tiek daug spalvų, tiek daug jūsų svajonių. Spaudžiame dešinę kiekvienam, dėkojame kiekvienam iš jūsų ir taip norėtumėm kiekvieną iš jūsų apdovanoti. Tačiau taisyklės yra taisyklės ir pagal mūsų konkurso taisyklės atėjo laikas apdovanoti 3 savaitės svetainės lankytojų prizų laimėtojus. Šį kartą Cartoon Network rinkiniai iškeliavo broliui ir sesiai Jonava, Giedriui ir Viltei Dumalakams. Sveikiname laimėtojus. O jei dar nedalyvauji šiame konkurse, skubėk, piešk ir registruokis dabar. Iki birželio 1 dienos, iki sekmadienio dar gali prisijungti prie šio konkurso ir galbūt būtent tau pavyks laimėti planšetinį kompiuterį, paspirtuką ar naują ryškiaspalvį dviratį. Konkurso prizų laimėtojai bus paskelbti jau birželio 1 dienomis. Šis konkursas mums tapo tikra švente. Tikimės, kad ir jūs sugebėjote atrasti naujų progų, galimybių ir naujų talentų. O juk svarbiausia čia laikas praleistas su mūsų mažaisiais, kuris neišmatuojamas jokiais daiktais. Tad smagios, gražios, nuostabios jums vaikų gynimo dienos. Abiturientai, nuaidėjus paskutiniam skambučiui, vis rimčiau gilinasi į brandos egzaminų sesiją. Atžalyno gimnazija šįmet atsisveikins su išskirtine klase, kurioje vien vyrukai. Kėdainiuose viešėjęs aplinkos viceministras Almantas Petkus ne tik domėjosi atliekų tvarkymu, bet ir patarė, kaip kovoti su nemaloniais kvapais. Šeštadienį vykstančiai rajono dainų šventei bendrovė Laumetris paruošė įspūdingą staigmeną. Šias ir kitas naujienas rasite gegužės 30-osios laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, kokiomis aktualijomis gyvena bibliotekininkai, kad vagišių populiariausias grobis dviračiai, o rajono sportininkai nesėdi nė minutės be sporto. Be to, rasite 15 rajone populiariausių televizijų artimiausių dienų programas. Skaitykite Kėdainių mugę glaustai, aiškiai ir konkrečiai sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Šeštadienio rinkos aikštė pirmame puslapyje rašo apie paminėtą Kėdainių dekanato dekano Kėdainių Švento Juozapo parapijos klebono Gintaro Pūro kunigystės 20 metų sukaktį. Rašoma ir apie visai kitokio pobūdžio įvykį baudžiamąją bylą, apeliacinė tvarka išnagrinėta Kauno apygardos teisme dėl žiūrovų sužalojimo driftingo varžybose prieš 5 metus vykusiose Daukšių oro uostų teritorijoje. Įdomios publikacijos ir teminiuose puslapiuose aktualios ir Lietuvos vidury. Viena iš šių publikacijų reportažas iš Pelėdnagių seniūnijos Saviečių kaimo, kurio gyventojai pasidalino nuomonę apie savo kaimą, papasakojo apie darbus įvairias iniciatyvas. Laikraščio Prietė šeštadienio popietėje pasakojama apie Kėdainių muzikos mokykloje dirbančią kaunietę Paulę Galinienę ir jos didelę svajonę. Yra ir kitų įdomių pasakojimų. Gerbiami kėdainiečiai, akcinė bendrovė Lifosa jus kviečia į svečius. Birželio 2 ir 3 dienomis skelbiama atvirų durų diena. Planuojamos ekskursijos pirmadienį ir antradienį nuo 14 ir nuo 17 valandų.
Autobusai jūsų lauks aikštelėje prie prekybos centro Jono Basanavičiaus gatvė 80, buvusi Giraitė iki parduotuvė. Norinčius aplankyti gamyklą ir pasigrožėti Kėdainių vaizdais nuo Baltųjų kalnų, kviečiame registruotis darbo dienomis iki 16 valandos. Telefonu 614545563 arba elektroniniu paštu s.patkauskaitė@lifosa.com. Radio centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso Muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai.